mūsų mokykla kartu su šešiomis kitomis Europos mokyklomis dalyvauja Comenius projekte per mitologiją tiesos pažinimo link. Projektas skirtas išsiaiškinti kiekvienos šalies mitologiją ir jos elementus, didžiausia dėmesį skiriant keturiems mitams. Trečiasis mūsų nagrinėjamas mitas yra apie pasiaukojimą. Ieškodami mito, kuris geriausiai atspindėtų mūsų šalį, jos kultūrą ir mitologiją, pasirinkome mitologinę pasaką Eglė žalčių karalienė, kaip geriausiai atskleidžianti pasiaukojimo temą ir vertybės, kurios lietuviams turi didžiulės reikšmės net ir šiandien. Trumpai pasidalinti mintimis apie mūsų pasirinktą pasaką paprašėme mūsų mokyklos lietuvių kalbos ir literatūros mokytoją Birutę Čelienę. Gal galite trumpai papasakoti, kokios svarbiausios pasakoje akcentuojamos vertybės ir kokia yra jų reikšmė? Gabija, tu esi dešimtokė ir puikiai žinai, kad Eglė žalčių karalienė yra mūsų gražiausia ir seniausia pasaka. Ir kaip tu paminėjai, mitologinė pasaka. Vadinasi, jinai akcentuoja pačias svarbiausias vertybės. Ir anais laikais, senais laikais svarbias mūsų tautai ir dabar svarbias. Ir vat jeigu tas vertybės išvardintume, tai būtų meilė, šeima, tada žodžio laikymasis, pažado ištiesėjimas, o jau tada iš šitų vertybių išauga jūsų projekte labai akcentuojama ir nagrinėjama tema ir vertybė, tai ištikimybė ir aukojimasis. Ir be abejo pasaka atskleidžia, kad aukotis gali tik tie, kurie yra mylintys. Niekas pasakoje nevyksta šiaip savo. Duotas pažadas ir jo laikymas pelnelį, meilę, laimę, santarvę šeimoje. Tai, ką jūs savo projekte akcentuojate, pabrėžiate. Eglė negrįžta, pastikas. Negrįžta į tuos namus, kurie ją augino. Jinai ištikima lieka savo vyrui, savo vaikų tėvui. Ir kaip begalinis ištikimybės ir meilės ženklas yra savęs ir savo vaikų pavertimas medžiais. Jie visi trys. Sūnus, pati Eglė ir duktė Eglė stoja medžiais prie jos. Eglė, skarota, gaubia savo vaikus savo šakomis, ąžuolas kaip galiūnas, stengiasi paremti savo motiną, beržas ir uosis stoja šalia, o drebulė krašte, virkant, drebanti, kansaštomus vynuti. Jinai perkė, kad jinai yra savo mūtų. Ir pasaka, mitologinė pasaka, sena pasaka, rodo, kad už visko žmogus turi mokėti, visko žmogus turi nusipelnyti. Ir nusipelna jisai, orientuodamas į svarbiausias vertybes. Tas, va, kurias mes akcentavome, meilė, ištikimybė, aukojimas. Tai kitas mano klausimas apie tradicijas. Ar yra tradicijų, o gal ritualų, kurie praktikuojami šiandien, būtų kildinami iš šios legendos? Taip, be abejo, kadangi pasaka yra mitologinė. Jinai kalba apie pirmapradį laiką, kai subtilūs dangiški dalykai pildėsi. Žmogus juto, kad gamta, medžiai, vanduo, oras, ugnis yra magiški. Jie turi dieviškų galių. Ir sakykim, šiandien žmonės nebejunta, kad medžiai gali padėti, gali kybti. Senovėje žmonės nebejoti, kad medžiai esą žmonės,
pavirtę arba paversti medžiais. O šiandien žmonės junta jų žmogiškumą. Jų magiškumą dažnai sirgdami eina kadinti. Eina prisiglausti prie medžių, apkabinę galvus laiko ant medžių kamienų ir tarsi prisipildo gydomosios galios. Kitas momentas – žaltys. Žalia energetikoje, ezoterikoje yra meilės spalva. Žaltys, žalia gyvatė ir šiandien užbūrė žmonės. Itin moteris junta jo ypatingą galę gebėjimą pritraukti arba dovanoti meilę, išskirtinumą. Ir puošyboje, juvelyrikoje labai yra mėgstamas žalčių įvaizdis. Mes parduotuvėse pamatytume daug žiedelių su žalčio figūrėle apsivijusią aplink apskritimą. Tai reiškia harmonijos, vienovės, meilės, ženklas. Tada toliau apie vandenį. Vandens maginė galia. Ir šiandien jinai ir nepamiršta. Pagonis vanduo buvo šventas. Krikščionybė iš mūsų protėvių pagonių perėmė. Krikšto vanduo, laiminimo vanduo, jis yra sakralus, jis yra šventas. Ir šiandien žmonės vandenį suvokia kaip ritualą. Jie prausėsi ne tik kasdien, bet itin apsivalymo siekia. Atsinaujinimo trokštą prieš ypatingas šventės, prieš savo gimtadienį, prieš tautinės šventės. Ir vandens, kaip ritualo suvokimas, kaip yra aptuotas ir savo šiandien. Ir dar vieną trumpai paminėsiu – svetingumą. Mūsų tauta išsiskiria iš kitų tautų savo svetingumą. Ir šiandien tebe yra svarbu, einant į svečius, sugrįžtant į tėvų namus, atnešti ką nors vaišių. Nes realiai, kai grįžo pas tėvus, žaltys jie liepė išsikepti ragaišį, kad tuščioms rankoms negrįžti jums. Šiandien ateinti svečius tuščioms rankoms gėda. Pilnomis rankomis su ragaišiu rankas ateinti ir gražu. Tai ačiū už pokalbį ir sėkmės jūs projekte. Labai gili ir gražiai jūs projekte tema. Labai gražiai. Tai viso projekto darbo grupės vardu nuoširdžiai dėkoju jums už išsamius atsakymus ir pagalbą.